Coach, first 20 minutes you played not bad, solid game, but after that unsuccessful third quarter, what's happened with your team? They quit. They quit on each other. I mean, in all honesty, they quit, right? They came out. We talked about it at halftime, how important every possession is. And we were up 36-30, and we tried the home run play like three or four times. And they tied it going into the half. And I talked to him about it at halftime. You have to value the ball. Every possession matters, right? When you get up, you got to keep chipping away and build it. And it happened in the Neptunos game too. We let them back in it two or three times. We were up by 8 or 10, and we let them right back in. It's the same story. So then they came out feeling good in the second half, and we came out walking around. And as soon as they jumped on us and had that run, the guys quit. But you scored just 7 points from free throws, 23 mistakes. How can you explain that? How can I explain that we only had 7 free throws? Yeah. From 14. Are you trying to get me fined by the league for talking about the refs? 15%. I mean, maybe it's psychology problems, maybe. I think, how do I say this right? the referees at the end called some fouls and got us in the bonus late. I'll leave it at that. I think we should have shot more free throws early on. Lekunas didn't play tonight. How did you change your game strategy? We tried to attack Mirkovic, and every time we went inside and attacked him, we scored. And then, you know, we have a lot of foreign guys who don't play that style of game naturally. So I'm starting to learn a lot better with that, and we were trying to get the ball inside and attack him and or attack them on their hedges. And it seemed like we were a second too late on the hedges, getting the ball to the big guys, slipping to the rim. We missed some open threes in the first half that I thought would have been backbreakers, put us up big. You know, Lekunas and Shiknis both being out, you know, I thought we were going to catch a break on this one, kind of like we did against Neptunus with Majeka out for them and Majera. I don't know if our guys looked at it and said, hey, we're going to win this game because they're out or what it was. But, you know, I think we wanted to go inside and we turned it over way too many times trying to get the ball inside. Treneris su pergalė pasirodo galima laimėti ir sulaužys nerašytą krepšinio taisyklę, pralaimėt kovą dėl atšokusių kamuolių, bet laimėt. Na, ačiū sveikinimus. Aš manau, kad ta kova po krepšiu iš tikrųjų nedadeda, bet vėlgi aš manau, kad pagrindinis dalykas, jeigu tu meti 16-2 po dviejų kelinių tritaškius automatiškai, yra daug, kad kovotų kamuolių varžovom, o antroje pusėje tas pataikymas susitvarkė ir tuo kamuolių atsirado mažiau pas jos. Kalbėjot piktai matyti pertraukos metu, nes trečias kelinys buvo kaip pirmi du kartus sudėjus. Atsiprašau. Ne, piktumo nebuvo, tiesiog mes, aš sakau, tikrai jautėm, kad tie metimai ateis ir susikūrėm. Gynyboj tų klaidų buvo ir antroji pusėje, bet pagrindė buvo pataikyti krepšį, svarbiausia. Kaip keitėsi žaidimo planas, kai Tomas iškrito iš rikiuotės šioms rungtynėms? Kaip radosi ta jungiamoji grandis tarp mažų ir didelių žmonių? Tai turbūt matė tą rotaciją, kokią naudojom. Milutinovičių pastumėm į trečią poziciją, Manikatą į antrą, Karolis per antrą, trečią, taip ir rutuliavomės. Aišku, pavojinga, žinojom, kad 8 patyrė ir jauni, 7 patyrė kiti jauni žaidėjai, tai šiek tiek perginom, tuo labiau, kad Nevėžio komanda tikrai mėgsta žaisti greitai. Tai matėm jų geras rungtynės prieš Neptūną, tai prisibijojom, bet ta koncentracija gera, ypač polime, padėjo laimėti. Bet kad žudėt jūs tuo Nevėžio ginklu, greitajam polime, įmetėt daugiau taškų? Aš manau, kad čia šiek tiek nuopelnas ir jų yra, ta prasme, Nevėžio komandos. Jeigu pastebėjot, jie visi labai lipa ant lentos, jeigu taip galima įsireikšti, kovo dėl kamulio polime. Tai jeigu tu atsitveri, tau atsiveria labai didelė aikštelė bėgti į priekį. Tai vėlgi, nu, tai tikrai yra malonumas žaidėjams mėgautis ir tų lengvų taškų prisirinkti. Tai aš manau, kad dalis dėl to, kita dalis faktas, kad nu, mes vis tiek skiriam dėmesį fiziniam pasiruošimui, stengiamės, žinom tą žaidėjų kiekį ir stengiamės tas treniruotės modeliuoti taip, kad ir rungtynės galėtume ateiti geros fizinės formos. Psichologiškai turėtume dabar impulsą gauti, Tomas Arvidu dar kada lauk grįžtant. Impulsas, mums labai svarbu tą pergalę, žinot, mes čia pralaiminėjom ir ta žaidimas pats nedžiugino, net ne tie pralaimėjimai kartais nelygus pralaimėjimui. Tai ta žaidimas labai toksai buvo, labai klampus, labai prastas, ypač polimas neramino.
Tai šiandieną tas polimas atsiverė, o dėl Arvido ir Lekūno tikrai nenoriu prisišnekėti. Žiūrėsim dieną iš dienos, kaip jie jaučiasi ir tikimės artimiausių metų, kad abudu pasijungs. To ir palinkėsim. Ačiū.